Pane Siliau, tai kada prasidėjo šitą istoriją? Kiek jau jūs metų tampamas pataisimus? Istorija prasidėjo 2000 metais, lapkričio 22 dieną, kai Lietuvos Respublikos aplinkos ministerija uždraudė savo raštu išvežti pesticidus iš Lietuvos į Rusiją nepagrįstai, kadangi tam pačiam rašte labai gražiai parašyta, atsimenu, pažodžiu, jeigu cituojant, tai būtų nepatvirtintais duomenimis pesticidai Rusijoje sutvarkome ne taip, kaip reikia. Nu, mes pateikėm visus duomenis, dokumentus po šito uždraudimo, bet ministerija neatnaujino mums licenzijos ir nuo to prasidėjo visa, ką mes šiandien turime, tai yra teisminiai procesai nuo 2005 metų, civilinis ieškinys, paskui prasidėjo baudžiamasis persekiojimas nuo 2009 metų vasario 4 dienos. Iki šiol dar, kaip sakant, jis nepasibaigęs, iškelta bankroto byla UAB Taviltai. Vienu žodžiu, daromas buvo labai didelis spaudimas, kad matomai, kad neliktų konkurento, kad būčiau aš sužlugdytas kaip žmogus, kadangi aš asmeniškai išvežęs iš Lietuvos tolimesniam perdirbimui atliekų 18 tūkstančių tonų, kurie buvo perdirbiami į nikelį, varį, naudojama cemento gamyklose. Vienu žodžiu, buvo toksai mano sugalvotas verslas, kurį valdininko dėka, kabutėse, buvo sužlugdytas pilnumai. Tai jūs tos pesticidus išveždavot Taip. Iš Lietuvos ir kokia, kas ten toliau būdavo? Jos pertrindavo ir... Aš manau, kad tai jos, jie pakankamai buvo vertingi ir čia, kadangi jos tik tai, kurie buvo atpažinti, tik tai reikėjo jos perfasuoti. Tai čia buvo pakankamai toksai geras verslas, aš manau, Rusija taip ir padarė. Bet ta prasme, tai kas domino tą, kas nepatiko tai aplinkos ministerijai? Jos nepatiko, kad ką ten aš manau, toliau padarys? Ne, aš manau, kad jie norėjo sumažinti konkurentų skaičių, nes kadangi tie dabartiniai, kur liko, tarkim, Ūrus ir Ko ir Žalvaris, tai pakankamai jie tada dar nieko nebuvo išvežę, kai aš pradėjau vežti. Tai jie patys prisipažino, kad aš buvau pionierius šitoje srityje, bet kadangi aš nemokėjau nei banditams šitų, kaip tie vadinasi, duoklės, o 2000 metais nemokėjau ir duoklės, o jau atkato, kabutėse, kad mūsų valdininkams. Nu, kaip vienas advokatas ir pasakė, mano, kad būtum susimokėjęs laiku, būtum čia gyvenęs, niekas tave būtų, prie tavęs būtų neprisikabinę. Tai o prie ko prisikabino? Apskritai, sunku pasakyti, dėl ko. Nu, bet matomai, matomai, kad mane norėjo sužlugdyti kaip žmogų, bet kadangi aš nebijau nieko ir nebijau ir šiandieną nieko drąsiai pasakyti, aš esu principingas, aš mėgstu kovoti už savo teisybę, už tokius turiu vertybės, kad tai, kodėl aš turiu mokėti, jeigu man tai nepriklauso mokėti. Ką aš padariau nusikaltimą kažkokį, kad, pavyzdžiui, Lietuva tapo švaresnė, kad šiandien, jeigu tai pažiūrėjus, išvežti šitą kiekį atliekų iš Lietuvos, aš nežinau, kiek ten, 100 milijonų gal reikėtų, nu, eurais dabartinio, bet tada aš iš biudžeto nepaėmiau ne vieno lito, gal todėl, kad nesidalinau, nu, sunku pasakyti, nes kadangi mano pirma bendrovė, tai ne pirma jau su kurie turėjo iškeltas bankrotas, tai buvo prieš tai prieš kelis metus Dormeka, aš nežinau dėl kažkokių priežasčių, paskui Ekovita, paskui tą viltą dabartinę mano bendrovę ir kai girdėjau, kad iš Ūrus ir Ko irgi atimta licenzija, bet aš nesu 100% įsitikinęs, bet girdėjau tokias kalbas. Nu, galbūt liks vienintelis vežėjas, atlikų tvarkytas, nežinau. Čia mano nuomonė. Tai iškiai jūs šitoje sferoje įtrėte korupciją. Nu, be abejo, kaip jį taip pagalvoj.
O jūs, kai jūs dirbote, sakykime, jums valdininkai kažkokių užuominų davė, ar ten leido jums suprasti, kad vat, galbūt reikėtų kažkur kažką patepti, kad čia jie nesikabinėtų prie jūsų? Aš negaliu dabar pasakyti, tai buvo daug metų atgal, taigi jeigu žiūrint nuo pas pradžios 2000 metai, šiandien jau eina 15 metai nuo tos situacijos, tai nu, aš manau, jeigu būčiau davęs, tai aš manau, kad būčiau įsisprendęs visą. Tai prie ko jie prisikabino? Jūs kažką, kad atsiai teritoriją, kokią tenai, ką ten užkaršyti? Dabar? Ne, taip, kad laikėte tai? Ne, tai baudžiamasis persekiojimas, kad mato, kad mane sunku sutvarkyti, tai pradėjo baudžiamai persekiojimą, iškėlė ir pradėjo iki teisminį tyrimą, kuris galbūt 5 kartus nutrauktas per 5 metus. Ir galvojo mane palaužti, galbūt psichologiškai, gal žmogus palūž, gal jisai susimokės gal pagaliau, gal nustos kažkokiu tai nepatogiu klausimu mums uždavinėti, kadangi aš žinau, kad pavyzdžiui viskas, kas čia vyko, tai yra tik tai pagrįsta, nu, kaip korupcija, daugiau nieko, pradedant pesticidų vežimų konkursų, laimėtojų kabutėse išsirinkimų, kuris neturėjo licenzijos tvarkyti šitų pesticidų, kad buvo, nu, matomai ten, kodėl mus nekvietė kaip vežė, todėl, kad žinojo, kad aš už tokį kiekį nepasirašysiu, kodėl ten matomai klastojimų dokumentai yra, ir šito klausimų niekas nenori svarstyti, kadangi tai čia pakels, kaip sakant, daug tokių susijusių su šito, kaip čia, bylane, daug pakils viršų tie, nu, kuriems labai nepatogus tie klausimai gali būti prarasti ten savo įtaką, prarasti pinigus, prarasti pagaliau kėdę, nu, matomai tai. Bet jūs buvot jau baustas administracinė? Taip, buvau baustas už tą patį, daug kartų baustas, kartais mes ten skūsdavom tos administracinius tos nutarimus, bet šitas nepadėjo, matomai, tai užtat ir galvojo, kad baudžiama byla, kuri, kaip sakant, praėjo apygardos teisme per 1:15, kur advokatas net nebuvo susipažinęs su byla, tai yra, aš turiu irgi raštą iš apygardos teismo, ir vienas ir kitas advokatas nebuvo susipažinęs su byla, ir eina jie ginti ginamojo, kur kaip teismo procesas iš viso įvyko ten toksai kaip rusiška trojka. Kaltas ir viskas. Tyčia padariau ir viskas. Jokio baigiamai kalbą net neleido pasiruošti. Kad sakyk, ką dabar turi, nu, ką aš ten galėjau pasakyti. Viskas. Tai bet dar kartą norėčiau sukonkretinti. Bet ta baudžiamoji byla, dėl ko jinai buvo iškelta, ko jūs buvot kaltinamas? Kad nevykdžiau teismo sprendimo, kad aš ten laikiau tos pesticidus, neturėdamas gamtos išteklių leidimo, neturėdamas ten dar kažko. Tai, nu, vienu žodžiu, mane darė, spaudimą darė, kad aš maždaug ten nesilaikyčiau prieš šitą visą tą sistemą, nes kadangi 13 metais, kai prasidėjo jau teismų maratonas, tai eidavo aš daugiau į teismą negu į darbą. Tai yra civilinė byla, po 2 dienų baudžiamoji byla. Maždaug taip visi tie metai buvo užimti tik tai rašymai, atsakymai, ruošimas byloms ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, tai čia buvo kažkoks absurdas čia. Bet kaip jūs atlaikot 15 metų? Nu, aš, man pakankamai, nu, stiprus, aš manau. Nu, aš žinau, kad, pavyzdžiui, aš turiu laimėti. Nes čia yra visas absurdas, čia yra kažkokia, tai yra žmogaus žlugdymas savoj valstybėj, kur, pavyzdžiui, aš nesigiriu, kad aš ten labai kažką daug padariau, bet aš, nu, padariau tą, ką aš jums dabar minėjau. Tai aš nemanau, kad aš kažką blogo padariau.
kad išvežiau, kad šiandien nereikia vežti, kad nereikia biudžeto pinigų. Tai dirbau savo darbą, mokėjau mokesčius, pagaliau tą, labai daug skiriau labdarai, paskui padariau Lietuvą, kad būtų švaresnė. O dabar iš manęs nori padaryti atpirkimo ožio, kadangi geriau čia reikia taip spausti, kad jis čia nekeltų klausimų tokių skaudžių jiems labai. Pavyzdžiui, kokie. Su kodais kas nors? Su kodais, su kiekiais, su pavadinimais, su licenzijų neturėjimas, su konkurso šito pesticidų vežimo konkursos sąlygom ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia galima kalbėti, rašyti tą temą kiek nori, kadangi aš tai viską tai labai gerai žinau ir galiu daug ką pasakyti. Ir ekspertai šitoj galima sakyti srityje ekspertais, nes kadangi per 15 metų aš ten kiekvieną, kaip sakant, tą dokumentą, kas susiję su šitom atliekom, kas liečia Bazelio konvenciją, viską aš jau žinau, kad ten, pavyzdžiui, ištisai buvo matomai pažeidimai, aš nesakau, kad pažeidimai, bet matomai pažeidimai, kodėl tai buvo daroma, kad buvo kitos išeities jiem nebuvo, galvojo, kad, pavyzdžiui, jie išves tyliai, be mūsų, be nieko, ir pabaigsim šitą, viskas parkoja, pinigai paimti, aš manau, pasidalinti, tai viskas gerai. O kas, vat, jūs vis akcentuojat kodus? Kas tie kodai? Kur čia šuo pakastas? Gal ne, kiekvienas, čia... kiekviena, tarkim, medžiaga, atlieka turi savo kodą. Kodą pesticidai savo kodą, organinės atliekos savo kodą. Bet kadangi pesticidų turime dokumentą, kuris yra nepaneigtas aplinkos apsaugos agentūros, mūsų užklausimą, kad pesticidai nebuvo 2010 metais vežti, o konkursas buvo vežimo konkursas pesticidam. Tai kurie dingo? O vežė, aš manau, kad vežė, aš nežinau, ar jie išvežė, negaliu tvirtinti. Tai vežė, vežta buvo rašyta kitas kodas organinių medžiagų, kaipgi pesticidai tampa organinių medžiagų. Tai čia Bazelio konvencijos pažeidimas, arba tarkim tarptautiniuose vežimo dokumentuose, kur atliekų gamintojas yra užrašytas Urus ir Ko, o ne UAB ta vilta. Kaip pavyzdžiui, buvo visuomet, tarkim, užklausimai dalyvių, kurie norėjo vežti šitos pesticidus, buvo užklausimai dalyvaujančių bendrovių. Ką rašyti vežimo dokumentuose kaip gamintojas? Turime ir raštą, rado rašytą ir pasirašytą direktorius ir direktorius pavaduotojas ir susirinkimo protokolo, kad, pavyzdžiui, rašyti tą viltą. O ten yra Urus ir Ko. Tai čia kaip čia ne dokumentų klastojimas. O kodėl nerašė tą viltą? O todėl, kad ten šitokio kiekio nebuvo. Ten buvo mūsų duomenimis ir mes pateikėm aplinkos apsaugos agentūrai, tai atsiprašau, departamento Vilniaus skyriui, kad ten yra 98 tonos, o jie rado 138. Tai jeigu mes būtumėm dalyvavę, tarkim, mes būtumėm nepasirašę už tokį kiekį. Suprantate? Tai reiškia, faktinis kiekis yra mažesnis. Mažesnis negu deklaruojamas, taip, taip. O pinigai, reiškia, o pinigai nuo didesnio kiekio? Be abejo. Taip. Tai. Ir jūs kreipiatės kažkur dėl to? Ne, nu tai rašėmės skundus, tai skundai, pavyzdžiui, pradėjau rašyti prokuratūrai, parašiau prokuratūra netyrė, STT netyrė, iki teisminio tyrimo teisėjas atmeta, tai dabar yra paduota apygardai mano skundas, kad, pavyzdžiui, apygardos teismai dėl galimų valstybės lėšų išvaistymo, dokumentų klastojimo galimų, dokumentų klastojimo, pažiūrėsim, ko čia baigsis. Tai gal čia kitas klausimas, gal čia kompetencijos trūkumas, gal čia, žinot, nu, nesupranta, kodai, pesticidai, organinės medžiagos, čia, žinot, per daug sudėtingos truputėlį. Bet tai aš manau, kad
gal nenori įsigilinti. Čia yra galbūt taip aš pavadinčiau. Jeigu prieš priimant kokį nors sprendimą, tai gal tegu reikėtų ar teisėjo, ar prokurorio pavartyti, kas tie kodai, kas tie pesticidai, kas tos atliekos, kas tie kiekiai ir taip toliau. Nu, jis turi, aš nemanau, kad nevartės bet ką parašys. O iki teisminio, tai čia iš viso absurdas, iki teisminio teismo teisėjų atsiunčia ministerija vienintelį raštą, kad buvo viskas vežta tvarkingai, 15 metais sausio 16 dienos atrodo raštas, viskas tvarkingai. O ten, aišku, teisėjas neįsigilinęs, taip, viskas parašyta, išvežta, tada. Bet aš kada perskaičiau šitą raštą, susipažinau, kad čia buvo yra, nu, ne taip, kaip turi būti. Visiškai. Čia tik specialis to akimis, taip. Tai galvoju, vat šitą raštą pagrindu ir nutraukė iki teisminį tyrimą ir atmetė mano skundą. Nu, aš kadangi žinau, kad tai yra netiesa, aš toliau apskundžiau, nepraleidamas laiko, pasižiūrėsiu, kad čia baigsiu. Tai 5 kartus iki teisminis tyrimas buvo nutrauktas, motivuojant tuo, kad 2 kartus už tą patį negali būti teisiama, kadangi jūs jau buvot už tą patį straipsnį, baustas administracinė tvarka, atsakomybė. Taip. Bet įsiklytas buldozeris pravažiavo 2 kartą ir buvo dėl baudžiamosios atsakomybės. Taip. Tai kaip jūs tai vertinat? Nu, aš dar kartą, kaip minėjo pokalbėjo pradžioje, kad čia nori mane sugniuždyti, kad tu jau geriau balso nekelk, netrukdy čia mums dirbti, viskas geriau, kad tavęs nebūtų. Nu, matomai taip, kokius galima daryti dar išvadą. Na, dabar vis tik tai jūs dar tikitės kažkokio teisingumo, ką jūs manot, kaip čia baigsis visa šitą istoriją? Nu, sunku pasakyti. Nežinau, ką priims kokią sprendimą aukščiausias teismas. Nes, pavyzdžiui, ant dienų čia bus priimtas sprendimas. Na, aišku, jis bus, jeigu nepalankus, tai aš visiems praėjęs tokį kelią, aš, ne, kaip sakant, nesustosiu. Bet ar vilties turite? Kažkur dar yra gerai širdį vilties? Nu, viltį aš visuomet turiu. Viltį turiu, bet pažiūrėsim.